rytas visiems. Na ką, pirmadienis, tuoj 8 ryto ir policijos nėra. Jau buvau pasiruošęs popieriuką, nes mano leidimas galioja iki 8.10. Tai vadinasi, dar kaip ir pusvalandį laiko turiu oficialiai važiuoti į miestą, bet kadangi pirmadienis ir vėl, ta prasme, pirmadienį kur kas mažiau su varžymu, tik tai savaitgalį čia viskas griežčiau. Tai nei policijos, nei kariuomenės, jokių postų, savo laisvai miestai važiavau iš savo nakvynės vietos. Gerai, galim lėkti į miesto centrą, dar parduotuvės uždarytos. Reikia jūsų vardus ant vėliavos surašyti. Nors šiaip ant vėliavos tai galiu bet kuriam base camp'e susirašyti. Svarbu dabar išsitraukti jūsų vardus, kol internetą turiu. Ir kastuvas, manometras ir kažką ekstra atveju, jeigu kišti buvo padangom, reikia šiandien gauti. Atvariau sodimaką prieš 1.5 hours, ramiai susimontavau vlogą, nebuvo nei vieno žmogaus, o dabar biški eilutė, bet gerai tai, kad kaip ir neprašo čia kažkokių ypatingų dalykų, atrodo, bet jeigu prašys, tai mano jau kaip 1.5 hours pasibaigęs leidimas į miestą įvykti, klausimas. But we are in. Let's go. Nu, manometrą kažkur čia turėčiau rasti. Manometrą? Aha. 7 bar, 11 bar. Uh-huh. Y... Okay. Okay. Gracias, gracias. Okay. Nu ką, liuks. Gavau kaip ko reikia. Gavau kastuvėlį. Turim kastuvėlį. Turim. Gavau čia tokią atraižinę lentutę. Tai dvi dalis va. Toksai va po 80 cm dvi. Labai gerai. Bus just in case. Turim trosą ir turim manometrą. Truputį kitoks įsukamas ir visai ne tas rėgis, žodžiu, kitiems prietaisams. Tai nulėkiau į kitą parduotuvėlę. Tokią krautuvėlę radau ir paprastą mašininę pompą, antro prasme, rankinę, dviratinę, galima ir tokią sakyti. Ir radau manometrą, tą tokį paprastesnį, bet rodo tiksliai. Tai žodžiu, viskas yra ok. Va, galim ant šitos pamatuoti. Padangos nėra labai karštos. Žinoma, čia nais rodo ne barais, o PSI. Ir taip, ir... Bum! Čia yra 32 PSI. Blem, aš neišeina parodyti, bet... 32 PSI, tai 32 PSI yra, kiek skaičiavau, apie 2,3 baro. Tai iš tiesų viskas gerai su padangom, vadinasi mano tas elektrinis kompresorius spuliuoja, na, nėra ko tikėtis, už 9 eurus. Ir dabar nusileidom iki 1,1 baro. Tai va, čia jau 1,1 baro, turbūt tiek panašiai ir laikysiu, kai reikės, tai čia yra apie 16 PSI. Pabandėm papūsti, tai viskas gerai pučiasi, lietai pučia, bet pučia. Tas svarbiausia, kad nepavestų, aišku, jeigu ką turiu, sakau dabar mechaninė pompikė, nes šiaip tai iš tiesų sudėtinga sodimakė, nebuvo nei manometro, nei rankinės pompos, nieko visiškai. Tai dabar reikia prisipūsti. Ir dabar, kai čianais padangai yra 1,1 baro, mano prietaisiukas rodo, kad čianais yra daugiau negu 3,5 baro. Tai man reikia pūs dabar iki 4,8 baro, nu pagal šitą prietaisą. Ir tada bus visos vienodai.
Jo, 5 barai turbūt būtų nerealu, nes turint omeny ir šiaip pavyksta pirštą įsispausti, nes su 5 barais tai turėtų būti kosmosas. Nu va, šitas daikčiukas man labai pagelbės. Lietai, bet pučia. Man užtenka. Nu ir viskas. Viską turiu. Lentutės turiu. Manometrą turiu. Maisto turiu. Vandens turiu irgi. Kuro pilnas bakas. Dar bagažiniai 40 litrų. Belieka pavalgyti. Ir nueiti į tualetą. Ir viskas. Paliekam Kopeko miestelį ir judam į kalnus. Sakiau, kinų maisto. Kažkas skaniau bus. Nu va, taip laikas ir teka. Jau pietus, nu bet nieko, va, pavalgau ir į kelią. O, ką mes čia turim? Čia bus ryžiukai. Čia bus pagrindinė porcija. Čia bus vištiena. O, nu jo, čia įdomi tik, kad be garnyro duoda. Nes ryte skubėjau, galvojau policiją, čia stabdysi miestą, bet niekas nieko nestabdė, plus vakar naktį ir šiandien ryte girdėjau policiją, kai pravažiavo ir nepristojo prie mano palapinės. Visgi mašinos patraukimas į aikštelę pasiteisino, nepamatė manęs. Viskas. Pilvelis pilnas. Važiuojam. Gyvenime nepabūsiu Marse. Klydau. Štai jis Marsas. Pats tikriausias raudonas šiame. Nerealiai šiandien. Šiai ką jūs matas per kamerą, tai 20% efekto. Bet realybėj. We'll be right back.
panašaus nesu matęs. Kur dairai, ten dykuma. Vėjas nesilpnas, bet šiltas. Gerai, dar liko apie geras 40 km iki Santa Rosa. Ir atvažiuosim į savo lokaciją. Dabar aš esu 2500 m virš jūros lygio, o miestelis buvo 440 m virš jūros lygio. Tai daugiau nei 2 km dabar esu pakilęs. Nežinau, turbūt miegas ima, bet nežinau, ar dėl aukščio tokios staigaus kilimo, ar šiaip, bet kol kas viskas ok. Važiuojam toliau. Čia užrakinta. Važiuojam į kitų palapinių. Jau nėra taip šilta, jau tik tais 15 laipsnių. Ten žemiau buvo 30. Jo, krenta temperatūra. Va, atvažiavau į kabiną. Wi-Fi'us netyra, jeigu susimokė. Bet irgi priklauso nuo saulės. Hola. Hola. He's my partner, Vicente. He's nice working with me. Nice to meet you. Tai va, nakvynės kainuoja, prasme, už kempingą, už palapinės vietą, tai už vaštų akmenų visi statosi, nes vėjas. Tai sakau, viskas ok. Rytoj kopsim į ten aklimatizacijai. Vakare nusileisiu, dar vieną naktis ir važiuosim į kitą lagūną. Tai gausis čianais dvi naktį. Jie. Yeah. The other is Laguna Negro Francisco. Aha, mm-hmm. Yeah. The lake is too much big in Negro Francisco than here. And we are right now... We are right now... Copiapo? You take the long way? Yeah. Okay. You. No, I didn't know. I take this short way. This route? Yes. So we are now here, and this is another part of National Park. Yes, this is the same park, mm-hmm. But different. Yes, and all this area is a Ramsar site. Do you know how is a Ramsar site? No. It's a international protection for the wetlands, like this, from in this place. Come flamingos from different parts of the world. Yeah. So we need to protect this area. But in this near from this place, we have two minings. Yeah. So mining fields. We have a conflict. Yeah, with the nature. And we can protect all the area. So protect the places when the lake is. The water is more... Yeah. Okay. All right. Mm-hmm. Hola. Hola. Tai va, nuo Copiapó atvažiavom į Santa Rosa. Čia dvi naktis. Suvaikštom į kalniuką. Tada važiuojam toliau link Laguna Verde. Laguno Verde vėl suvaikštom, tada važiuojam iki sienos, tada čia yra San Francisco ugnikalnis 6 km. Ir tada grįžtam ir šaunam link paskutinių spotų, link Ojos del Salado. Žodžio, aklimatizacija vyksta, dabar esame
Net užpuliavo. 3,7, 7, 6. Dabar tokia altitudė. Tai truputį skauda galvą. Tai sakė moteris, taip kaip reikia, reikia daug gerti vandens ir ramiai viską. Jokio streso. Mažinti apsuką savo. Nu jo, 3,7 km per 2 valandėlės iš 500, tai patys suprantu. Biški krūvis organizmui. Nu bet nieko, po truputį. Sakė, rytais labai daug flamingų būna čionais, tai lauksim ryto. Va, yra ir tualetas, dušas, truputį ir vandens. Viskas good, good. Jau biški rebaluota galva, tai gerai nusimaudyti. Ir slowly, slowly. Eisim paskui pasivaikščioti biški, čia žiauriai gražu. Na štai, tobulas vaizdelis. Tobulas vaizdelis. Į flamingus. Eina savo. Na ką, buvau vienas, dabar jau atvažiavo kompanijos, dar 2 mašinos, nežinau ar liks napuoti ar ne. Tadas rekomendavo imti geriau kempingą negu namukus, nes namukai gan brangoki. O kempingo kaina, sakyčiau, visai adekvati, už naktį 10 tūkstančių pesų. Turint omeny, kad čia yra 3 km 770 metrų virš jūros lygio. Ir yra vandens kažkiek, yra tualetas, yra dušas. Dušas, žinoma, reikia perspėti, kada eisi, tai pasakiau, už 20 minučių norėčiau nueiti, tai pašildys vandenį. Tai kaip ir, sakyčiau, kaina yra adekvati. Ir tikrai yra adekvatus vaizdas. Tikrai taip. Ką, truputį aklimatizacijos. Gavau dušiuko. Lafa. Vaizdas tai pasaka. Biški galvas, kai skauda biški galva, tai vienintelis būdas, ką reikia daryti, tai daug gert vandens ir valgyti. O, čia ir tokie keliautojai atvaro. Ir visur rašoma, kad reikia valgyti kuo kaloringesnį maistą. In your face, kurie sako, saldumynų mažiau valgyti. Žinokit, kalnuose reikia daug jų valgyti. Nutella, sausainiai, meduoliai. Kuo daugiau kalorijų, tuo geriau. Žinoma, avižos nepamainoma pusryčiam, bet tikrai, kiek pažiūrėjau, kiek kiti alpinistai tikrai nemažai valgo cukraus.
Dabar dar normaliai, dabar dar yra tik tais 3700, bet kuo toliau, kuo altitudė aukštesnė, tuo blogai yra tai, kad apetitas krenta, o valgyti reikia. Tada reikia per jėgą kimšti. Man kol kas viskas ok. Dar turiu vištienos nuo kopėpo, kas atvažiavo. Tai su apetitu kol kas nėra jokių problemų. Vandenukas irgi lenda. Bet kažkaip pulsas nukrito. Šiaip kaip tik pulsas kyla. Kalnuose dabar 5-5. Na štai, bičiuliai, jūsų vardai ant vėliavėlės vėl. Čianais tie, kurie prisidėjo nuo kalbuko iki šiandienos. Noriu jums labai padėkoti, kad taip intensyviai irgi seka. Tai aišku, dabar aš truputį be interneto, bet gražioje vietoje. Ir šito vėliavėlę smeigsim į aukščiausią planetos ugnikalnį. Aš tikiuosi, viskas bus gerai. Dabar dar truputį galvą skauda, išgersiu dar vaistų nuo galvos skausmo. Vandenį geriu irgi, reikės dar užkasti. Na, visą laiką taip būna. Nu, bent tai prašom. Vėjukas yra, bet sakė, ryte bus gan ramu. Ir šį rytą turėtų temperatūrą nukristi iki -1. Dabar yra apie kokie 6-7. Naktį kris iki 3. O anksti ryte, 5-6 ryto, bus -1. Paskui 2 ir paskui labai staigiai vėl šoka iki 8 laipsnių. Tai žodžiu, naktelę va, apturėsim prie -1. Su šito mėgmaišiuku gerai, ištestuosi. Nieko, man termo rūbai neblogi. Užsidėsim kuinytės, užsidėsim kepuriuką. Turėtų būti viskas ok. Jo, dienelė kosminė. Čianais turėtų, manau, labai gražiai žvaigždės pradėti rodytis. Dar aš kokio pusvalanduko ar valandėlės. Tai pabandysiu sufotografuot, sufilmuot, o jums gero vakaro ir ačiū, kad esat. Čiau, bičiuliai.